Sveiki, draugužiai. Šiandieną, kaip jau suprantat iš vaizdų, kur mes esam, bandysim pagauti plekšnę. Su manim šiandieną prisijungia mano brolis. Halo. Tai ką tik atvažiavom, greitai rišam meškeres, dedam kablius, dedam masalus ir bandysim žvejoti. O kaip seksis, kviečiu pasižiūrėti. Draugužiai, pirmoji pleškutė, va taip va irgi būna -1 galūnėlė. Net ir aš mačiau. Sakė, banginį pagavo. Oh my goodness. Kokia menkė. Nu ką, vieną miškrikę paraštą. Čia va ant viršaus krevetė, skumbrė ir širdelė. Tai bandysim mesti jau. Nu va, meškerikės užmestas. Lyg ir neneša niekur. Taip pats kreivai užmečiau dešiniau. Tai dabar beliko laukti kibimo. Brolis irgi jau vieną užsimetė, kitą ruošiasi. Laukiam kibimų. Nu jo, turėtų būti. Nu. Nes su nuotekio rėlė 4 mano ruoš vietą prarandė. Ką, draugužiai? Pirmoji pleškutė. Važiuojam. Ką? Pirmoji nedidelė, bet vis šis tas jau. Ne, Liepoj, o Latvijoj. Jo, galūnė lūžė. Šią nežinom, kaip jūrinė, kaip sakė, bet. Va taip va irgi būna -1 galūnėlė. Tai pafilmuot, kad mes įsikūrėm. Nu ką, kol kas dar tik vieną mažą plekšnutę. Bet va, kaip įsikūrę esam. Slepiamės nuo saulės, gan karšta, šilta. Vėjukas biškį pučia. Ir laukiam dabar toliau didesnių plekšnių. Net ir aš mačiau. Kirpi. Wow. Jo tikrai turi būti su to kirpimu. Bet jau bent jau ir aš mačiau. Bent jau ir aš pamačiau. Turi? Nejaugi pagaliau. Tuoj sakysi, nuėjo. Oi, turi, rimtai. Jopvima. O. A tau šitą kibo? Na. Ach, kokia gražuola. Oi, rėjus. Operacija dabar turės daryti. Žodžiu, va. Jau po vieną pagavom. Laukiam toliau dar. Be neturi. Oi, tu savo. Kai didumas.
ką, jau po biškį prasideda. Vėl ir jūs, ne? Eina. Na, parodyk, kokia čia ta žuvikė. O. 300 gramų. Po biškį silpnai. Ryjas. Du. Dar nedidelis. Bent jau kažkas. Bet matai, ten, kai įsikabina gerai, ten ir kimba. Kokios emocijos? Be emocijų. Nes ryjas iki vėl nežino kur. Operacija. Gerai, padak man tą instrumentą. Sakė, banginį pagavo. Bet toj sakys atsikabino. Ne, šitą metai. Davai. Kur čia turim? O, čia jau. Čia jau kažkas į temą. Ir jis kaip visą laiką. Vėl nežino kur. Jau laimingas, laimės pilnas kelnes. Žvejų normaliai. Meškerių pilna. Žodžiu. Toliau laukiam kibimų. Kibimų nematyt, bet plekšnės užkimba. Nežinau, ar mes tiesiog nepamatom, kaip užkimba, arba jos įsisirbė ir stovi vietoj. Tai vienu žodžiu. Laukiam toliau kažką rimtesnio. Sakė, vėl turi milžiną. Man rods vietoj toj keisimės. Kad tu niek neturi. Va tai va ir žvejojom, apgaudinėjo čia mane. O! Įmetė savo powerbanką giliai. Taip, kiboj, nėra. Nejokavo. Yra? Reik graipsa. Lamba, reikėjo. Nejargau. Oho, taip judino meškerę. Vienintelė, kuri pajudino labiausiai meškerę. Bet kokia falė? Čia otukas jau? Jo, otas. Otukas. Mažas. Einam, įsirenkim. Lygo otukas. Otas spygliukus turi. Biškį pasivinėsiu. Galėjo būti didesnis. Bet smagiai meškerę padaužė. Va. Nusifotkinam ir paleidžiam.
Reik pabučiuot prieš paleidimą. Atsiusk savo tėvus. Oi. Žinoma, paplūk. O, išplauk. Plauk greičiau. Manis nebekameruoju. Ogi nieko neturi. Gavau ir tą jo. Tu už kameristo darbą turėsi sumokėti man. Sakė, galiu kameruoti. Ar jau vėl apgaudinėjai mane? Arba kažkur kliuvo. Gal jaučiu kliuvo, bet man nebėra. Blemba. Arba tie jaučiu buvo stigliai išsiskėta. Taip koja skauda, dar čia bėgiot reikia. Blemba, tai fainai žinau. Bėgiot tikrai ne fainai. Jo, stigliai buvo išsiskėta. Apgavikas, antrą kartą apgavo. Tai va, mūsų buveinė. Dar vien sotukas jaučiu. Kiaurai persišvis. Jop. Bus tas pats sotas. Bet šį kartą tiek nedaužė kaip panas. Meškuri. O, kuis dičkis. Nu, du kartų taip joblim. Eik, vyra. Nu, bet tu tavo kirtimai tai legendiniai. Air. Ne, nu. Tuščia partrauti. Bet taip, gražiai. Taip sunkiai kimba. Nevėkam jau. Va, taip va. Praleidau žuvį. Einam atgal sėdėti. Turi? Nespėjau nukameruoti. Dar vieną mažylę. Įryjusi į Begalybės. Gražiai ištrauksi, gali paleisti iš karto. Jau vakaras artėja, gal jau pradės kibti geriau. Čia reikia filmuoti. Leidimas duotas kameracijai. Tuoj sakys, pabėgo.
kai jis net nieko neturi. Kodėl taip sunku? O, skiriam. Nu. Eik tu, otas! Tai kai didumo? Bent jau čia patik kapailis. Žinoma, galėtų užkibti jo tėvai. Davai, įsižiūk. Vien žodžiu, traukiam kablį, paleidžiam atgal. Žiūrim, ką kaimynai traukia. O jie ištraukia. Vis dar traukia. Traukia. Ir ištraukia nieko. Žodžiu, bet jau vieną kitą plekšnę jau pradeda kibti. Reikia palaukti, kol dar labiau atšals. Ir tada vėl bandyti važiuoti, trauktis. O! Kaip suprantu, nėra. Ar reik graibšto? Žiūrėk, gal visgi būsim išlaukę. Menkę. Tokio pat kaip ir visos. Ui. Šitą jau nebloga. Pagaliau. O. Čia jau petelne. Bet iškart ir jūs iki velnė žino kur. Daug žaibuką. Kimba. Oi. Bet jau kokio dydžio. Bet va laiku užkirsta gražiai. Laukyte. Sikrat. Paleidžiam atgal. Oba! Kur pasikasi? Ne, tu čia nesikas. Ir čia nesikas. Ekto, šveltų savo tokiam plekšniam. Bet man vakarą kipt pradėjo.
Turi? Neturi. Apgavau. Melagis. Pačio kibimo nespėjau užfiksuoti. Ir? Nežinau da. Spaudži gerai. Sako, kad yra. Nenori ką pakelčiau. Žiūrim, ką čia turi. Oho, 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 oho. Nu čia jau. Fišas. Čia jau kilogramas. Oi, nu savo drąsiai kilas. Parodė. Oh my goodness. Kokia menkė. Nu va, prašau. Žiūrėk, gal ant nakties rimtai kimba didelį. O, kokie gražus vaizdai. Žvejų irgi beveik nebėra. Nu ką, jau saulutė nusileido, tamsėja. Reikėtų dar pasilikti. Bet sekmadienis rytoj dar bus, tai jau pakuojamės va po biškį. Ir keliausim namo. Tad, jei patiko video, neužmirštam paspausti like bei subscribe mygtukus. O vėliau per 5 žvejybas išvažiuotas bus video. Tai laukiu dar sekančių video.